Mes čia pradėjome prieš pertraukę apie valstiečius bandyti suprasti, kas jų laukia Seime, kai taip pat, reiškia, įdomiai jį laimėjo. O kas jų laukia Seime, kaip jums atrodo, Liutaurai? Tai laukia paprastas dalykas. Realiai mes tų valstiečių žaliųjų, nu, pavadinkim taip, ūkininkų Seime turim 24 ar kažkiek ten jų partijos narius. Visi kiti 30 plus yra laikini priebėgaliai, kurie... Ir dabar jau nepriimti, jos į partiją gali, jau jie taip, gali nebent... Jie jau dabar turi mandatą ir jie jau gali, kaip sakant, špygas rodyti carui. Mm. Tai šitoje atveju mes turim tokią situaciją, kaip aš pavadinčiau, vat, Dovilė Šakalienė situacija, kur žmogus atėjo iš tiesų personalas, iš savo srities, iš socialinio darbo srities, buvo pažadėta į ministro postas, paskui, kai Karbauskis suvokė, kad Šakalienė gina Stokholmo konvenciją, kur lygios teisės įvairios dalykai, kurie jau, nu, progresyvus, modernus ir reikalingi Lietuvai, bet su Karbauskio matymu tai visiškai kertasi priešinkose galuose. Tai gaunasi, kad šiandien Dovilės mes niekur nebematom, bet jį turi mandatą. Ne? Mm. Tai tokių žmonių yra ne vienas ir ne du, ir ne trys, ir ne keturi. 15 mažiausia. Ir kai kalba apie Stokholmo konvenciją, bus labai sunku, reiškia, balsuoti Seime. Būtent, tai va šitoj vietoj, čia dėl to, kai jis kalba apie konstitucinę daugumą, tai aš taip, nu, norėčiau priminti, kad jis kokių 15-20 narių iš savo to... Konstitucinė dauguma priklausys nuo svarstumo klausimų. Būtent, jo, tai šitoj 15-20 jis savo, savo sąraše neturi žmonių, o kaip jis dar pririnks kitus iki ten tų 80 kelių ten reikalingų. Tai čia šitoj vietoj atviras klausimas. Bet tai, aš sakyčiau, tai pavyzdys, kad mes su valstiečiais turėsim dviejų etapų situaciją. Po per mėnesį du jie visi kiekvienas pajus, kad yra dievai, nes virš jų tik dangus, tai pravengt, jie turi mandatą, jie niekam nepriklauso ir neturi atsiskaitinėt. Ir tada prasidės skaidimasis į grupeles, interesų vieni apie kažkokią konvenciją, kiti apie kažkokius tai socialinius klausimus, kiti sveikatos apsaugoje ir taip toliau. Atsiras daug įvairių mažų grupelių, kurios per tam tikrą laiką susijungs į didesnius darinius ir kitą rudenį, nu, ne kitą, ateinantį rudenį mes jau galim turėti visiškai kitokį vaizdą, o galbūt ir pavasarį. Tai išeitų, kad, Laurai, kad čia taip, nežinau, pagal Liutauro apokaliptinį nupieštą, reiškia, gegužinės, valstiečių gegužinės vaizdą po vidurnakčio maždaug. Toks jausmas, kad tas koalicijos tvarumas, net jau čia nekalba apie koaliciją, o apskritai valdžios tvarumas yra labai toks skystas? Taip. Nu, mano galva taip. Iš tikrųjų, ta dabar besiformuojanti dauguma, ypač valstiečių ta bazė, neturi kontūro. Bet, o, tai Karbauskis išvalės su matakų, jisai